Kokia nuostabi eglutė. Aš negaliu patikėti, kad vadokliečiai šiemet taip manęs laukia ir papušė tokią nuostabią eglutę. Aš nesu dar tokios matęs eglutės. Aš tikiuosi, kad prie jos rinksis visi vadoklių vaikai, seneliai, mamytės, tėveliai ir sutiks čia gražiausias metų šventės. Nuostabu matyti tokią gražią eglę šiame pačiame gražiausiame Lietuvos miestelėje. Norėčiau iš arčiau pasižiūrėti šią nuostabią eglutę, taip spindinčią ir iš toli matomą. Na, tai eime visi kartu ir ją apžiūrėsim iš arčiau. Visai netrukus pajusime artėjančių švenčių dvasę, kūčios, kalėdos, nauji metai. Žvelgdami per naują laiko prizmę, visada susimastome apie tolstančius metus, apie tai, ką padarėme savo artimai, tiems, kurie visada buvo šalia. Norėčiau pasidžiaugti, kad daug bendravime, šventime pagrindinės šventės. Na, šiandien neįprasta nematyti vaikųčių krikštavimo, akių ir veidė šypsenos. Toks sunkus pandeminis metas. Bet mes kurkime ir burkime šviesią ateitį. Ateitį su gerais pažymiais, su sėkmingu darbu, gausi derlimi, stipria sveikata. Baigdamas noriu palinkėti, kad seninius vyrų pasodinta eglė po kokių 5-7 metų taps vadoklių pagrindinė eglė, kad ateinančios kalėdos ir naujieji metai jūs vadokliečiai, jotainiečiai, mikiniečiai, alantiečiai ir genetiniečiai, jūs žmonės lydėtų džiugi nuotaiką, kad švenčių stalas būtų pilnas vaišių, sveikatos ir gražių vietingų 2021 metų. Kokia nuostabi kalba. Ačiū tau, mielas mano seniūnė. Ačiū jums, vadokliečiai. Ačiū, jotainiečiai. O dabar aš jums norėčiau padovanoti labai gražų ir labai linksmą merginų šokį, skirtą tik jums. Aš ir tu švesim kalėdas kartu, mes švesim kalėdas kartu, po juodu dangumis tarp namų apsnigtų, jau vien tik nuo minties vaikstu. Aš ir tu švesim kalėdas kartu, na, mėlėjai, tikriausiai jums labai patiko mano dovanotas šokis. O dabar vos nepamiršau, juk turiu keliauti dar ir prie jotainių eglutės. Tai 1, 2, 3. 1, 2, 3. O, kokia nuostabi eglutė. Tokia pat graži, kaip ir vadokliuose. Negaliu patikėti, kad ir čia gyvena tokie nuostabūs žmonės, kurie taip myli kalėdas ir taip laukia pačių gražiausių metų švenčių. Aš norėčiau dar iš arti pasižiūrėti į šią nuostabią eglutę. O, kokie gražūs žaisliukai. O čia tikriausiai valgomi saldainiai supakuoti. O
paskui, kai niekas nematys, aš kokį vieną pasiskolinsiu ir paragausiu. Tikriausiai labai skanu. O, palaukit, o ką aš čia girdžiu? Kažkas kažkur šneka. Ar čia? Taip. Girdžiu moterišką balsą. Na, ir paklausykim visi, ką jis mums pasakys. Aha. Mėlyjo ataniečiai, šiandien pas mūsų spindės nuostabia glūdė paprošta darbščių rankų pagamintais žaisliukais. Tai reiškia, kad artėja šventės. Galbūt jūs bus netokas kaip visada. Tad leiskit palinkėti, kad jūsų namus apgaubtų ramybė, skalsa ir Dievo palaima. Mylėkim ir gerbkim vieni kitus, saugokim kitus ir save, būkime sveiki, linkiu jums gražių švenčių. Kokia nuostabi kalba, ar ne? Kaip šauniai pasakė. O žinot ką? Ar girdit, brangieji? Kažkur skamba labai graži melodija. Atsiminiau, juk aš jums noriu, tiek vadokliečiai, tiek jotainiečiai, jums noriu padovanoti nuostabią dainą apie naktį, apie gražią naktį. Tad visi ir paklausykim, gerai? Kalėdų naktį tylę, tavęs vienos aš lauksiu. Už lango eglės žilos, dangui pabertas auksas. Kalėdų naktį tylę, vis spinta žvakių kvapas. Duris praverk nebyliai ir pasakyk man labas. Tą naktį, kai sniegas už lango žibės, aš noriu, kad tu man uždegtum žvakutę mano širdies. Tą naktį, kai sniegas už lango žibės, aš noriu, kad tu man uždegtum žvakutę mano širdies. Žinau, kad tu ateisi, aš tavo žingsnių laukiu. Ledinės gėlės skleisis, žvaigždė įkris į plaukus. Kalėdų naktį šviesa, sidabro varpas duos. Ir taip sulauksim tiesias, vidurnakčio gilos. Tą naktį, kai sniegas už lango žibės, aš noriu, kad tu man uždegtum žvakutę mano širdies. Tą naktį, kai sniegas už lango žibės, aš noriu, kad tu man uždegtum žvakutę mano širdies. Kokia graži daina. Aš tikiuosi, kad jums visiems patiko šis nuostabus kūrinys. O dabar, kadangi šiandien girdėjom labai daug gražių kalbų, aš taip pat, kaip kalėdų senelis, norėčiau kai ką jums pasakyti. Gerai? O žinot, kadangi dabar artėja pats nuostabiausias metas, aš norėčiau visiems palinkėti šilumos, susikaupimo ir svarbiausia sveikatos ir džiaugsmo. Kad kiekvienas galėtumėt būti su savo artimaisiais ir džiaugtis, vienas kitą apkabindami, žiūrėdami akis ir matydami tą didelę laimę, kuri visada dega mūsų akise ir širdise. Būkite laimingi, mėlieji. Ačiū, kad esate. Tiek vadokliečiai, tiek jotainiečiai. Ačiū jums visiems. Jūs esate labai nuostabūs žmonės. Ir dar norėčiau padėkoti,
kad taip gražiai papuošėt tiek vieną, tiek kitą eglutę. Ačiū Jums visiems ir linkiu gražių, ramių ir šiltų švenčių. Jūsų kalėdų senelis.